Sveiki, šiandien pakalbėsime apie, pavyzdžiui, apie telefoną ir šitai laidai. Ir man pas manęs jau nebeveikia 355 šitas, kas šitoks. Nu, žodžiu, nebeveikia radijas, nebeveikia kažkas pagal šitą jungtį. Aišku, jums nesimatosi. 355 kablis. Aš pabandysiu priartinti, ar jis sufokusuos, ar jis nesufokusuos. Reikėjo kažką daryti. Aš galvoju, kas čia yra. Reiks nešti į meistrus, kažkur nešti. Ir paprasčiausiai nebesijungė. Iki tiek, desikišdavo. Desikišdavo paprasčiausiai. Ir man pilnai nebesikišdavo iki galo. Galvoju, ką čia reikia daryti. Tai aš padariau, pasiėmiau kažkokį virbalą, aišku, jums nerekomenduoju daryti namus. Ir čia į šitą jungtį pradėjau kišti, šitą, sakykime, jungtį. Ir pasirodo, buvo dulkių ir tas dulkės išginiau laukan. Ir paprasčiausiai paskui kišau ir man dabar užsifiksuoja. Ir rodo, kad yra ausinės, matote, ne? Ir aš dabar galiu į radiją ir viską klausytis, jei reikia. Aišku, aš dažniausiai pajungdavau prie centrą, seną translietą centrą, ir aš galėjau ten, sakykime, nusveiksiu, ką ten daryti. Paprasčiausiai muziką klausytis. Ir dabar radijas, kur čia yra mūsų radijas. Mes dabar pilnai galime tą radiją klausytis. Ir tai va, tai va, mes išjungiame. Toks tas video, kaip suremontuoti 3-5 lizdą, ausinių lizdą, bet aš, aišku, jūs patys atsakote, jei sudraskysite savo telefoną su tokiais virbalais, visokiais, nu, pagalvokite, ar nešite pas meistrus, jei jums nebeveikia ten ta jungtis. Aš netikėjau, kad gali būti žemė prieja, bet pasirodo, gali būti visko.